Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labadiena, čia laida Ekonomika šiandien. Su jumis sveikinuosi aš, Kotryna Tamkutė, Lietuvos laisvosios rinkos instituto komunikacijos vadovė. Vyriausybė pritarė ekonomikos ir inovacijų ministerijos parengtam planui pertvarkyti arba centralizuoti valstybės valdomas įmonės. Planuojama, kad iš dabar esančių 47 tokių įmonių galėtų likti 35. Pertvarka palies tokias valstybės valdomos įmonės kaip registrų centras, regitra, valstybinių miškų urėdija ir kitos. Numatoma, kad 2024 metų gruodžio pabaigos liks tik viena valstybės įmonės statusą turinti įmonė – Ignalinos atominė elektrinė. Gerai tokie pokyčiai ar blogai, ką daryti, kad pertvarka pavyktų ir kokias panašias patirtis Lietuvoje jau turėjome. Apie visą tai šiandien kalbėsime su dviem valdysenos praktikais. Laidoje dalyvauja buvęs viceministras, Vilniaus šilumos tinklų strategijos ir vystymo departamento vadovas, valdysenos ekspertas Paulius Martinkus. Labą dieną. Sveiki. Ir buvęs parodų ir kongresų centro Litexpo valdybos pirmininkas, Wolfas Engelman, generalinis direktorius Marius Horbačiauskas. Sveiki, Mariu. Sveiki. Tai nuo jūsų ir norėčiau pradėti. Pirmiausia, Mariu, jei neklistu, 2009-2011 metais dirbote tuo metinio ūkio ministro patarėjų ir jūsų žinioje buvo valstybės valdomos įmonės Litexpo pertvarka. Ar galite trumpai papasakoti, kas tai buvo per pertvarką ar ne, kas buvo vykdoma ir kokie buvo siekiami tikslai? Na, istorija jau sena, bet pamokanti, galima taip sakyti. Tuo metu, kaip minėjot, buvau ūkio ministro patarėjas ir kadangi esu vadybos specialistas, tai manęs paprašė, kad dalyvaučiau savotiškam eksperimente ir kad galėtume parodyti, kad valstybinė įmonė ar valstybė priklausanti įmonė gali veikti taip pat kaip ir verslo įmonė. Tai sakysim, toks buvo noras paimti kažkurią vieną iš įmonių, šiuo atveju tai buvo Litexpo, galbūt viena iš priežasčių buvo, kad nedidelė įmonė, jeigu kažkuria prasme, jeigu ir nepasisektų kažkas, tai ir didelio nuostolio nebūtų, ir tiesiog pabandyti kaip pat ar parodyti, kad tie patys principai gali būti ir tokios nuosavybės įmoniai. Mhm. Kaip jūs manot, jau dabar, nežinau, čia po dešimtmečio, ar ne, žiūrint, ar ta pertvarka pavyko, kaip jūs matot jos rezultatus? Na, kadangi įmonė iš nuostolio perėjo į pelno laikotarpį, turėjo savo strategiją, kiek girdėjau, kad ta strategija netgi buvo rodoma paskui kaip ir kitom valstybės įmonėm, kaip pavyzdinė, ir kad niekad daugiau negrįžo į tą savotišką liūną, kuriame buvo, tai sakyčiau, kad pasisekė, labiau, kad matos, kad ir tie patys žmonės, kurie tais laikais ir atrinkti buvo kaip nauji vadovai, ir toliau tęsė savo karjerą. Tai tas iš tikrųjų irgi labai džiugina. Pone Pauliau, pasisekė. Atsiprašau, pone Pauliau, jūsų patirties bagaže taip pat yra daugiau nei dešimtmetis darbas su valstybės valdomų įmonių pertvarka, tiek tiesiogiai, tiek iš nevyriausybinio sektoriaus pusės. Kas jūs skatino domėtis galbūt šitą sritimį, ką norėjote pasiekti, taip sakant, vardan ko, ar ne, buvo vykdomos tos pertvarkos? Taip, kadangi teko iš tikrųjų ir su Marium darbuotis ūkio ministerijoje tuo metu, tai prie valstybės valdomų įmonių pertvarkos nuo 2011 metų, tai pačios pertvarkos tikslai buvo pakankamai paprasti. Tai kas tais 2011 metais nutiko, tai reikia prisiminti, kad tai buvo finansinė krizė. Ir tuo metu apie 10 milijardų eurų vertės buvo iš tikro turtas, kurį valdė valstybės valdomos įmonės. Ir vietoj to, kad, aišku, ir mokesčiai buvo tuo metu didinami, bet tam, kad juos nedidinti ir toliau, buvo atsigrėžta būtent į valstybės valdomos įmonės ir potencialą, kad jos galėtų uždirbti pelną ir būtent padengti tą biudžeto deficitą ar kažkokią tai deficito dalį, kuris susidarytų. Tai man, kadangi teko darbuotis prieš tai Estijoje su įmonių valdymu rizikos kapitalo fonde, tai aš irgi, vat, kaip ir Marius sako, mačiau nemažai paralelių tarp privataus ir iš tikro valstybės valdomų įmonių, privataus sektoriaus ir valstybės valdomų. Ir tikrai matėsi tas potencialas. Tai būtent
kaip čia, apimtis ir dydis, turbūt nei Lietuvoje, nei Baltijos šalyse nėra tokio dydžio fondo, kuris valdytų tokio dydžio investicijas ir turtą. Tai, tai pats iššūkis ir dydis buvo tikrai toks įtraukiantis ir tikrai įdomus, taip sakant, tokia žaidimų aikštelė, kur pabandyti tas idėjas, kurios veikia privačiam sektoriui. Tiek jūs, Pauliau, tiek jūs, ponė Mariu, kalbate apie tai, kad po pertvarkos, ar ne, ir vienas iš pertvarkos tikslų skirtingų įmonių buvo tas, nežinau, kaip čia, pelno pokytis, ar ne, kad iš nuostolio perėjo į pelną. Tai, Mariu, gal nuo jūs norėčiau pradėti, ar tai yra vienintelis aspektas, kuris apibrėžia arba kuris yra susijęs su ta valstybės valdomų įmonių pertvarka? Ar dėl to, kad jos pradėtų nešti pelną, jos yra daromos? Nemanau, aš manau, nu kaip, pelnas yra svarbu šitoje vietoje, bet galbūt nėra vienintelis rodiklis. Aišku, įmonės natūralu, kad pirmiausia dėl pelno yra sukuriamas kažkaip istoriškai, jos irgi tai turėjo daryti, bet buvo, kad ar tai sovietmečio ar vėliau po valdžios pasikeitimų tą, sakysim, pelno mintis ne kažkur prapuolė. Galbūt kai kurios įmonės jos darytų daugiau pelno, bet joms yra užkraunamos kitos socialiai atsakingos valstybės funkcijos, tas pats ar tai Lietuvos geležinkeliai, ir tas pats Lietuvos paštas ir panašiai. Tai vien tik tai pelnu negali vadovautis, reikia ir galbūt ir atsižvelgti kitus aspektus, kiek valstybė suteikia kitų, sakysim, užduočių kaip Lietuvos paštui. Ir tas turėtų būti balansas tarp pelno ir tų kitų užduočių atliekamų. Tai va čia galbūt to ir skiriasi, kad kitą kartą, jeigu vien tik tai pelnu vadovausias, tai tada prieštarauja kitam aspektui ir atvirkščiai, jeigu per daug atliksi socialinių funkcijų, tada pelno praktiškai neįmanoma uždirbti. Tai čia va daugiau susitarimas yra tiek pačios valstybės, tiek visuomenės, kiek reikėtų, kiek vieno ar kito reikėtų. Jūs minite Lietuvos paštą, tai čia turbūt vienas iš tų atvejų, kur labiausiai skamba, ar ne, valstybės valdomo įmonė ir jos veikla. Ir mes nekartą esame girdėję apie, galbūt net ne kartą, bet kelis kartus esame girdėję apie tai, kad ten yra vykdomi tam tikri vadovybės pokyčiai. Tai mano klausimas jums, ponė Pauliau, turėtų būti toks, kiek valstybės valdomoje įmonė yra svarbu pats jos valdymas. Ne, ta valdysena, jos struktūra. Taip, tai ką reikėtų suprasti, kad valdysena kaip sistema, ar ne, tai yra valdysena, kas tai yra iš dalies interesų konflikto valdymas, ar ne, pagal užduotus tam tikrus tikslus. Tai ir tie interesų konfliktai kyla visur, ar ne, tai tarp vadovo ir akcininko. Akcininkas nori ambicingesnių tikslų, vadovas visada sakys, kad ne, to neįmanoma pasiekti. Ir valdysena būtent ir sukuria tą mechanizmą, atsiranda tos pačios valdybos, kurios profesionaliau vertina, ar efektyviai dirba vadovybė, ar ambicingi iš tikrųjų yra tikslai ir panašiai, nes akcininkas ne visada gali to įvertinti. Bet ką reikia suprasti, kad valdysena kaip tokia, jinai visų problemų neišsprendžia. Tai yra ir, sakykime, pati pertvarka prasidėjo, vat, 10-11 metais, tai va, 10 metais jau tam tikros užuomos, kas buvo, va, 11 metais aš ir pats prisijungiau, tai ir galima sakyti, vyko 10 metai ir dar, sakyčiau, ne pabaiga, nes yra dar nemažai tikslų, kurios liko įgyvendinti. Ir čia man teko darbuotis kartu su Roku Masiuliu 2016-2019 metais susisiekimo ministerijoje, tai kur irgi yra labai didelis turtas ir ten tų, kaip čia, apleistų ir nesutvarkytų vietų buvo pakankamai nemažai, nors kitos įmonės jau kaip ir tvarkėsi. Tai valdysena yra įrankis ir čia jau yra klausimas lyderystės, su pirma pačios ministerijos, ar yra noras kažką tai keisti. Tada yra profesionalumo valdybose, vat pritraukiant tokius profesionalus kaip Marius, kur turi tikrai daugybę patirties iš privataus sektoriaus, tos vadybinės patirties ir tikrai gali patarti tiek akcininkui, tiek ir vadovui. Na ir galiausiai yra tų pačių vadovų atranka ir pritraukimas tam, kad jie galėtų iš tikro padaryti tą pokytį. Tai tų kintamųjų yra daug ir tikrai viskas iš tikro prasideda tikrai nuo ministerijos. Jeigu ministerija užduoda tokį toną ir kelia savo tokį tikslą, kad norime valdyti efektyviai, tai valdysena kaip vienas iš įrankių ar vienas iš kontekstų, kuriame gali veikti ir pasiekti tų tikslų, yra galimas, bet tai neužtikrina vien tik tais to.
Šiandien mes kalbam tokiam kontekste, kad vyriausybė pradėjo naują tą, ką jūs jau minėjot, ar ne, kad jau ne pirmus metus vyksta valstybės valdomų įmonių pertvarka. Tai, ponia Mariau, norėčiau grįžti prie jūsų, sakėte, nedidelis tas atvejis buvo, ar ne, Litexpo pertvarka, bet vis dėlto tam tikras pavyzdys. Galbūt galėtumėt papasakoti, su kokiamis jūs, nežinau, rizikomis ar grėsmėmis susidūrėte, kurios galbūt galėtų tapti pamoka, ar ne, šiandien vėl pradedant tą naują valstybės valdomų įmonių pertvarkos etapą. Na, aš gal kiek pratešiu Paulius mintį, kad turėtų ateiti pirmiausia iš valstybės ar iš ministerijos poreikis, nes tas pats Litexpo, nors ir dirbo daug metų dirbo, nu, galima sakyti, prastai. Jie, žmonės, jie nebuvo dėl to kažkuria prasme kalti, nes jie galvojo, kad jie dirba gerai. O kad jie dirba prastai, jiems niek nepasakė. Tai vat, nu, atrodo, atėjus iš privataus sektoriaus labai keista tokia situacija, kad pati valstybė per ministeriją, jinai jokio aiškaus tono neužduoda, kaip reikėtų iš tikrųjų dirbti, nes man tuo metu atrodė, kad ta pati valstybė ar kai kurie ministerijos tarnautojai, galbūt ir pasikeitė, kad jie yra valstybėje kaip akcininkas, jisai yra ir nekompetentingas, ir nemotyvuotas, ir netgi, sakyčiau, toks žodis neįgalus man labai tada tiko. Tiesiog nebuvo kažkokio aiškaus poreikio, ką reikia daryti, ar nebuvo iš supratimo, kad, nu, pavyzdžiui, kiek tokį įmonę galėtų uždėti, kad tiek turto idėjus, kad ten 10 milijardų bendroji sumoja, kad milijardas galėtų iš ten ateiti kaip 10% graža, tai, nu, kažkaip nebuvo pagalvojama apie tai. Tai va čia prasideda viskas nuo valstybės ir toliau, kas kam kaip yra per ministeriją, per to žmonę. Tai, sakyčiau, pagrindinė grėsmė yra va šitoj vietoj. Jeigu nėra aiškumo ir suvokimo, ko nori, tai va toj vietoj toliau pasimeta. Sakyčiau, o dar, galbūt dar, jeigu tą mintį pratesiant dėl grėsmių, tai nu, kažkokie tai politiniai žaidimai. Šiuo metu galbūt jau mažiau, bet tuo metu, kad pati pradžia buvo tų pertvarkų, tai nemažai būdavo įvairių, tokių, sakysim, ir keistų skambučių ir rekomendacijų, ką reikėtų priimti darbą ar ko tikrai negalima atleisti darbą. Tai čia, vat, sakyčiau, jeigu jau šito keliu įnė, tai čia nėra jokių palauk. Tiesiog, jeigu kažkas netinka, tai tiesiog reikia ir atsisakyti. Tai, ką mes irgi tada buvom sutarę ir su ministru, kad nu, mes šitos politinio šito šleifo mes visiškai nenorim. Jeigu mes būsime spaudžiami kažkokią tokių, tai mes tiesiog išeinam, nes nu, mums neįdomu, nei mums aktualu. Pane Pauliau, jūs šypsotės, tai galbūt irgi esat sulaukęs tokius skambučių. Tai kadangi teko darbuotis kartu su Marium, tai pačioj Litexpo valdyboj, tai tikrai atsimenu ir tuo atveju yra tikrai nemažai, kur yra susipina daugybė interesų ir čia ko gero gal nebūtinai, kad tai yra kažkokia tai korupcija, protegavimas ar nepotizmas, tai yra tiesiog skirtingos nuomonės ir taip sakant, interesai. Tai ir aš Mariui pilnai pritarčiau, kad kaip čia nereikėtų daryti to vadinamo window dressing, ar ne? Tai yra nereikėtų statyti gražios vitrinos, o viduj turėti, taip sakant, ir toliau tą bardaką tam tikrą, kaip Marius ir įvardino, kad tos apsileidusios tos įmonės, taip sakant, buvo. Tai iš tos pusės tikrai, ir kalbant apie tą riziką, tai aš sakyčiau, kad tikrai skirtingos grupės, skirtingi interesai tikrai aplink tas pačias įmonės sukasi, tiek, sakykime, iš darbuotojų, iš politikų, iš tų pačių tiekėjų, klientų ir panašiai. Ir visą tą iš tikrųjų reikia subalansuoti. Ir ką Marius ir sako, kai yra ministras ar ministerija ar ministrė, kurie, ta prasme, užduoda labai aišku toną, kad tai yra naujos taisyklės, pagal kurias mes dirbam, tai tas darbas tampa pakankamai realus ir jį galima gerokai lengviau įgyvendinti. Kaip užtikrinti tada, kad pasikeitus politiniai valdžiai tos taisyklės išliktų? Ar įmanomi kažkokie tai saugikliai padaryti taip, kad atėjus naujam ministrui arba naujai politiniai valdžiai pasikeitus pusėje, ar ne, vis dėl to būtų tęsiamas tos reformos?
Su šita reforma, iš tikro, aš sakyčiau, nu, ir jos įdomumas yra tame, kad jinai tęsiasi nuo 2010 metų, ar ne, tai kiek jau čia turėjom vyriausybių, tai ir Kubiliaus, ir Butkevičiaus, ir Skvernelio, ir dabar jau Šimonytės, tai tikrai turėjom ir skirtingų vyriausybių, skirtingų politinių, kaip čia, partijų, kurios buvo valdžioje, ir iš tikro ta kaip čia, reforma neužgeso. Ir čia turbūt yra keli esminiai aspektai. Tai visų pirma, tai yra skaidrumas. Ir prie to skaidrumo turbūt priprato ir visuomenė, ir tie patys žurnalistai, kurie iš tikro prisidėjo prie tos temos viešinimo ir kelimo ir jos aktualizavimo. Ir kitas dalykas, kuris irgi yra aktualus kiekvienai vyriausybei, tai yra, kaip čia, visada politiniai programai yra daugybė, kaip čia, įlučių, kur investuoti. Bet iš kur paimti pinigus yra labai skaudi tema. Tai atitinkamai efektyvios valstybės valdomos įmonės yra vienas iš tų šaltinių, kurie gali prisidėti prie tų politinių tikslų įgyvendinimo. Tai aš sakyčiau, kad ko gero kiekvienai politiniai partijai yra aktualu turėti efektyviai valdomą turtą, efektyviai valdomas valstybės valdomas įmonės. Pone Mariau, jums klausimas, kaip jūs įvardintumėt, ar ne, kokios gali būti, jau apie grėsmės šiek tiek pasikalbėjom, kokios gali būti grėsmės, kai yra pertvarkoma valstybės valdoma įmonė, kokią jūs naudą matote, ne tik pačiai įmonei, bet ir apskritai gyventojams? Nauda, sakyčiau, ta pirmiausia, kad jos nebevalgys resursų daugiau Lietuvių, o pačios prisidės prie visuomenės gerovės, tai savo mokamais dividendais. Iš kitos pusės ir servisas, kurios jos gali teikia, jos tas servisas ženkliai geresnis gali būti aukštesnio lygio. Ar tas pats Lietuvos paštas, kur kartais linksniuojama, aš esu tikras, kad tai tie procesai, kurie ten vyksta, jie yra teisingi ir galbūt kažkokie sunkumai yra laikini. Tas visą tai išsiversi į daug geresnį servisą, efektyvesnį valdymą ir didesnius dividendus, tai nauda yra akivaizdi. Galbūt darbuotojams, kaip ir daugeliu atveju, įpratus ten, nežinau, 10, 20, 30 ar 40 metų pradirbus ir darius kažką vieną, kad ir nuobodų kažkokį dalyką, jiems sunkiau yra kito momentu persiversti ir pradėti kažką kitą daryti. Bet čia sumatęs tikrai tam pačiam Litexpo labai nemažai tų tokių šviesių veidų, kurie pamatė, kaip kitaip galima daryti ir kaip kitaip galima dirbti, jau nebenorėjo niekad atgal į tą, sakysim, ankstesnę religiją atkrist. Tai čia tų privalumų aš tai matau ženkliai daugiau, ne kažkokių tai grėsmių. Ir kaip minėjau, nu, pati valstybė, jinai kaip akcininkas, jisai yra silpnas. Ir ne iki galo supranta, kas yra, net ir, pavyzdžiui, kokio dydžio pajamos iš ten galimos irgi nebuvo minčių. Galbūt dėl to, jeigu būtų anksčiau suvokę, kiek galima uždirbti, galbūt ir būtų stengiasi daryti, bet tiesiog nepagalvoja, kad galim taip uždirbti. Aš tai valstybei kuo mažiau prisimčiau tų sričių, kuri pati nesupranta, o geriau ar tai privatizuočiau, ar atiduočiau tiems, kas sugeba tą suvaldyti. Ar įmanoma padaryti, kad valstybė tada būtų stipresnis akcininkas? Manau, kad įmanoma. Sakysim, keičiasi kartus, ateina jaunesni politikai, išsilavinę, ar tai iš to paties verslo supranta, kaip tas įmonės reikia valdyti ir kokie galimybė pelnai ar dividendai. Tai, sakysim, su to žinojimu jau atsiranda galimybės. Kitas dalykas, nu, reikia ir nebijoti, reikia užtikrinti, kad valdybose būtų profesionalai, kad valdytų profesionalai. Bet tam, kad valdytų profesionalai, jiems reikia atitinkamą atlyginimą mokėti. Tai jau sakysim, čia šitoj vietoj aš ką matau bėdą, kad valstybės valdomos įmonių, ypatingai pirmas numeris vadovas, jisai netiek pačiai mažai uždirba lyginant su verslo, privataus verslo įmonės. Tai čia viena didžiausių grėsmių, kodėl kažkas gali stabdyti, ar tiesiog, kad tie žmonės arba nemotyvuoti, galbūt jiems įdomu, kažkoks iššūkis, bet ilgainiui sunkiau jam būtų išlikti toj pačioj pozicijai, kadangi pasiūlymų yra ir iš kitur. Tai galbūt tokį vardinčių, nes manau, tai tikrai yra labai daug. Pone Pauliu, paskutinis klausimas jums apie tai, kaip padaryti, ar ne, kaip užtikrinti, kad kai yra kalbam apie valstybės valdomų įmonių pertvarką, nebūtų baimės iš visuomenės, ar ne, nes aš taip kartais galvoju, kad kai mes kalbam apie tam tikrų įmonių, kurios
tam tikrą prasme yra siejamos su svarbiausiom valstybės funkcijomis ir kai mes kalbam apie jų privatizaciją, tada galbūt atsiranda kažkokia tai baimė, kad čia jau bus atiduota privačiom rankom ir tada jau čia viskas bus ten neprieinamos paslaugos, funkcijos ir taip toliau. Tai ar toks scenarijus įmanomas ir ką daryti, kad taip nebūtų, bent jau visuomenė sakysi? Tai turbūt keli dalykai, tai kadangi teko dirbti susisiekimo ministerijoje, kur yra daug strateginių įmonių ir tos strateginios įmonės yra ne tik įstatymuose nustatytos, bet kai kurios funkcijos yra net konstitucijos lygių nustatytos. Tai kalbėti apie privatizavimą pagrindinių įmonių, tokių kaip Lietuvos geležinkeliai, yra, manau, nerealu. Tai yra, to tikrai nebus, nes tai yra aiškios monopolijos, tas monopolijas iš tikrųjų reguliuoja reguliavimo tarnyba ir yra numatyti visi reikiami saugikliai, kur būtų iš tikrųjų užtikrinama, kad kaip čia nepereitų į tą ekstremumą, vat Marius pačioj laidos pradžioj paminėjo, ar ne, kad tai neturėtų būti vien tik pelnas. Tai tos valstybės valdomos įmonės tikrai turi tų vadinamų specialių įpareigojimų, kurie ateina iš ministerijos. Ir ministerija visada tą lūkesčių laišką įvardina, kad šitie yra mūsų prioritetai. Viešosios paslaugos, priejo prie viešosios infrastruktūros ir panašus dalykai. Tai bijoti tikrai nėra ko. Aš manau, vat tai, ką Marius ir užakcentavo, reikėtų pasidžiaugti ir laukti geresnių paslaugų, nes kuo geriau dirba valstybės valdomos įmonės, tuo, manau, džiugina mus su daug kokybiškesnėmis paslaugomis. Tai tie patys Lietuvos geležinkeliai, mano nuomonė, yra visiškai pakeitę veidą, Ignitis irgi yra puikus pavyzdys, tie patys šilumos tinklai, kur dabar darbuojosi, irgi yra gerokai daugiau orientacijos į klientą. Tai iš tos perspektyvos tos įmonės, manau, ir tas virsmas turėtų būti ne baimė, o tam tikras lūkestis ar netgi didesnė ambicija, kad norėtumėm didesnės kokybės, aišku, šalia to paties pelno. Supratau. Tai ačiū labai už pokalbį. Laidoje apie įgyvendinti numatomą valstybės valdomų įmonių pertvarką kalbėjausi su buvusiu susiekimo viceministru Pauliumi Martinkumi, taip pat jau buvusiu parodų ir kongresų centro Litexpo valdybos pirmininku Mariumi Horbačiausku. O klausytojus kviečiu likti kartu, netrukus rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas. Sveiki sugrįžę, čia rubrika Stebina valdžia. Seimas pritarė Laisvės frakcijos pasiūlymui išbraukti iš savo darbotvarkės naują nuomojamos valstybinės žemės apmokestinimo tvarką. Pagal siūlytą įstatymą nuomininkai būtų turėję pareigą mokėti papildomą atlyginimą valstybei, siekiant pasinaudoti teisę statyti naujus ar rekonstruoti esamus pastatus valstybinės žemės sklype, priklausomai nuo užstatyto žemės ploto ir arba didinamo pastato ploto, nuomininkams būtų priklausę mokėti tam tikrą sumą, kuri būtų nedidesnė negu 75% žemės rinkos vertės. Sveikiname sprendimą išbraukti tokio mokesčio svarstymą iš darbotvarkės, nes įstatymo projektas buvo parengtas nekokybiškai, o jo taikymas būtų mažinęs investicijas miestuose bei netitikę žaliojo kurso. Projekto derinimo metu buvo įvairiausių pasiūlymų, kokią maksimalią sumą nuo žemės rinkos vertės turėtų mokėti nuomininkai. Pagal originalią projekto versiją nuomininkams galėjo tekti sumokėti net 105%, pagal vyriausybės pateiktą pasiūlymą iki 75% žemės rinkos vertės. Be to, vasaros pradžioje buvo pateiktas pasiūlymas numatyti maksimalią 50% žemės rinkos vertės ribą. Tačiau už projektą atsakingas Seimo komitetas be jokių argumentų atmetė tokį pasiūlymą. Tokie reguliavimo pasiūlymai buvo teikiami nesilaikant teisėkūros reikalavimų ir principų, nei projekto iniciatorių, nei vyriausybės siūlomi atlyginimo valstybei dydžiai nebuvo pagrįsti jokiais objektyviais duomenimis, taip pat nebuvo atliktas reguliavimo poveikio vertinimas. Dėl to naujo reguliavimo taikymo padariniai būtų sunkiai prognozuojami, o projekto taikymas gali pasirodyti neefektyvus, o gal net ir žalingas, taip nepasiekiant reguliavimo tikslų didinti valstybinės žemės panaudojimo racionalumą.
Be to, tokio mokesčio siūlymas indikuoja, kad toli gražu ne visos ministerijos ir Seimo komitetai supranta žaliąjį kursą. Didinamas miestų užstatymas – tai viena iš priemonių siekti aplinkos sauginių tikslų, nes žmonėms rečiau reikėtų vykti automobilių į darbą ir laisvalaikio praleidimo vietas. Priemus projektą, miesto užstatymo tankis nedidėtų, o apgriuvę ar nebaigti statyti sandėlį ir gamybiniai pastatai, kuriuos matome didmiesčių miesto centruose, taip ir liktų stovėti, nes nuomininkams būtų per brangus statybas tęsti dėl žemos kainos. Didžioji dalis statybų persikeltų į miesto paribius, kur žemės rinkos vertė mažesnė. Ten vis diktų nauji gamybiniai pastatai ir daugiabučiai, todėl didėtų poreikis keliauti automobiliu į miestą. Visa tai buvo tikslinga vertinti projekto derinimo metu. Todėl sveikiname Seimo narių apsisprendimą prioritetą teikti investicijoms į miestus, o ne naujų mokesčių priėmimui. Seime užregistruotas pasiūlymas neleisti registruoti prekių ženklų, jeigu jie gali klaidinti vartotoją dėl produkto ypatybių, pobūdžio, savybių, sudėties, gamybos ar ruošimo būdų. Šis pasiūlymas nekokybiškos teisėkūros iliustracija. Visų pirma, teisėkūros principai pareigoja ieškoti alternatyvų problemai spręsti, o iš galimų sprendimų pasirinkti tą, kuris sukeltų mažiausią naštą. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija ir Lietuvos teisėtyrininkai visų pirma skatina svarstyti alternatyvą iš vis nekeisti reguliavimo ir ieškoti sprendimų esamos teisinės bazės rėmose. Minėto projektų iniciatorius nesvarsto alternatyvų ir iškart siūlo problemą spręsti pačiu aukščiausiu – įstatymo lygmeniu. Tačiau numačius absoliutų draudimą registruoti tam tikrus prekių ženklus, našta visuomeniai akivaizdi. Be to ir pats projektų iniciatorius pabrėžia, kad visuomenė klaidinantys prekių ženklai dažniausiai yra užregistruojami, nes nėra tinkamai patikrinti visi teisės aktuose jiems keliami reikalavimai. Taigi vien šiuo pagrindu naujas įstatymas yra beprasmis, nes jau dabar yra numatytos priemonės, tačiau jų nėra laikomasi. Abejonių kelia ir paties pasiūlymo turinys. Siekiant neva apsaugoti vartotojus, siūloma prekės ženklą prilyginti konkretaus produkto aprašymui, tačiau tai netitinka prekės ženklo esmės. Įmonės prekės ženklas yra vienas iš jos rinkodaros ir reklamos elementų, kuris dažnai gali būti net ir nesusijęs su konkrečiai parduodamais gaminiais. Todėl prekės ženklui kelti tokius pat reikalavimus, kaip ir informacija apie konkretų produktą yra nelogiška ir nepagrįsta. Numačius tokią pribojimą, kūrybiškumų ir perkeltiniai prasmei liktų itin mažai vietos. Be to, projektas teikiamas neįvertinus jo padarinių. Tai nėra išimtis Lietuvos Laisvosios rinkos instituto atliktas. Virš 200 teisės aktų projektų lydimų į dokumentų tyrimas rodo, kad pusė įstatymų priimama tik formaliai įvertinus jų poveikį, taigi realiai nežinant jų pasiekmių. Todėl projekto rengėjo optimizmą, kad šis projektas tik spręs problemas, o naujų nesukurs, vertėtų priimti kritiškai. Seime šią savaitę svarstomi statybos įstatymo pakeitimai. Siekiant optimizuoti statybos valstybinę priežiūrą, dalis statybos priežiūros funkcijų, pavyzdžiui, statybos užbaigimo procedūrą planuojama perduoti rinkoje veikiantiems ekspertizės rangovams. Taip pat patikslinti jų bei statytojo pareigas ir atsakomybę, draudimo tvarką, nustatyti sankcijas už savavališką statybą, pakeisti nebaigto statinio registravimo ir perleidimo tvarką. Priemus įstatymų projektų pakeitimus būtų panaikinti esantys prieštaravimai tarp valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos prie aplinkos ministerijos vykdomų statybos valstybinės priežiūros funkcijų, taip pat įgyvendintas vienas iš teisėkūros principų – sistemiškumas, reiškiantis, kad teisės aktų nuostatos reglamentuojančios statinių statybos užbaigimą ir valstybinės statybos priežiūrą būtų nuoseklios. Sveikindami šį žingsnį tikimės, kad priemus pakeitimus biurokratija statybų sektoriuje sumažės, dokumentų derinimo procesai sutrumpės ir taps aiškesni, o dėl to sumažės ir verslui tenkanti administracinė našta. Čia buvo rubrika Stebime valdžią, dėkoju už dėmesį ir iki kitų susitikimų. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas.